jeigu dabar taip, kai jau priimta mūsų sakyti, kad ekonomika yra visko pagrindas, tai turbūt reiktų pašnekėti profesoriai Prunskienė dėl to, kad... Sąjūdžio programos vienu iš tokių ryškiausių punktų, turbūt neperlengsiu, yra ekonomikos demokratizavimas ir ypatingai Respublikos ekonominio savarankiškumo klausimas, kadangi neišsprendus ekonominio savarankiškumo mes vargiai begalim kalbėti apie Respublikos kultūrinį savarankiškumą, apie Respublikos suverenitetą apskritai. Tam, kad būti savarankišku, reikia pirmiausiai turėti teisę į savo turtą, galėti jį savarankiškai tvarkyti čia gyvenančių Respublikos žmonių interesais. Savarankiškumas įmonės arba jos padalinio, taipogi rajono arba miesto ir Respublikos, turi kitokį turinį. Jau nekartą spaudoje esame rašę, diskutavę sąjūdžio įvairiuose tribūnuose apie Respublikos ekonominio savarankiškumo esmę. Ir pagrindiniai teiginiai, mano supratimu, šiandien Respublikos gyventojams, žiūrovams yra turbūt gerai žinomi. Todėl aš jų nekartosiu. Tik tai atsakydama į klausimus, matyt, man dar eilė netėjo. Čia, manau, išryškinsiu tai, kas dar kelia abejonių arba tai, ką norima sužinoti iš čia pateiktų gausių klausimų. Tai tokia trumpa būtų įžanga.